Verslo pulsas. Labadiena, žinių radijo eteryje laida Verslo pulsas. Būsime pusvalandį mes kalbėsime šiandieną apie sinoptikų žadamą karštai ir ilgai joninių savaitgalį, kaip reikėtų apsisaugoti galbūt ir ar tai reiškia, kad suaktyvės oro kondicionierių pardavimai ir ar jie yra paklausus tik vasarą ar ir žiemos metu. Apie visą tai verslo rubrikoje ir pasikalbėsime. Mano svečias šiandieną yra uždarosios akcinės bendrovės Rubisolis direktorius Nerijus Dirsė. Labadiena, Nerijau. Sveiki, Tadai. Nerijau, tikriausiai jūsų kompanija, jeigu pasakysiu, kad rūpinatės kokybišku oru, nesumeluosiu, nes teko panaršyti jūsų interneto svetainėje, jūs siūlote daugybę sprendimų, kad ta aplinka, kurioje mes gyvename, tas oras, kuriuo mes kvėpuojame, jis būtų komfortiškas. Na, bet tai yra mano pirminė ta tokia mintis ir reakcija pamačius apie tai, kuo užsiima bendrovė Rubisolis. Jūs papasakokite pats plačiau, ką jūs darote, kaip jūs darote. Iš principo, Tadai, taip, smagu, kad iš mūsų svetainės pamatei, kas mes esam. Iš tikrųjų, mūsų įmonė faktiškai yra mikroklimatų sprendimų įmonė. Tai mūsų realiai, sakykime, veikloje parsiduoda ir iš tikrųjų siūlomi sprendimai yra susiję faktiškai su namų klimatu, realiai biuro klimatu. Mes siūlom nuo šildymo sprendimų, nuo ko įmonės veikla prasidėjo prieš 8 metus. Tai įvairių šildymo sprendimai ir dažnu atveju tai yra netradiciniai sprendimai. Tai įvairūs infraraudonųjų spindulių šildytuvai, šildymo plokštės, anglies pluošto technologijos grindinių šildymų sprendimai, sieniniai sprendimai, sieninio šildymo sprendimai ir panašiai ir panašiai. Tai yra viena, sakykime, mūsų įmonės koja, antra koja tai yra vėsinimas, realiai vėl tų patalpų, vėsinimas, šaldymas, kondicionavimas. Trečioji mūsų būtų veiklos dalis yra oro gerinimo sprendimai ir produktai. Tai kas susiję, sakykime, su oro gerinimu, tai yra drėkinimas, jeigu reikia drėkinam orą, jeigu reikia sausinam, jeigu reikia jį valom nuo įvairių kenksmingų medžiagų ir panašiai ir panašiai. Jeigu reikia, pasinaudojam aromaterapiją, tokie sprendimai. Ir dar ketvirtoji koja, tai yra būtent valdymas visų šitų sistemų, kaip sakyt, išmanus valdymas, reguliavimas, tai įvairūs reguliatoriai, sprendimai, kad iš principo vėl taupyti energiją, būtent šitos sprendimus įdiegiant į namuose ar ofisuose, ar net pramoniai. Kokių tų klimato sprendimo klausimų turi dažniausiai lietuvaičiai? Kokių sprendimų jie nori, kokius bando diegtis pas save į namus? Iš principo tai viskas realiai, nes ir tai priklauso nuo sezono iš tikrųjų. Tai tiek pats šildymas, užtikrinimas temperatūros tinkamos, tiek pats vėdinimas, sakykime, užtikrinamas vėl geras oras. Iš tikrųjų įvairiausių sprendimų, tiek šiai dienai, pavyzdžiui, tikrai labai aktualu yra kondicionavimas. Ateina karščiai, tai tikrai sulaukiam daug labai užklausų, paklausimų, pirkimų šitos produktų grupės. O šiaip viskas priklauso nuo metų laiko dažnai ir iš tikrųjų vienu metų laiku ir labiau reikia šildymo natūraliai, bet taip pat reikia sprendimų ir orą sausint galbūt, kai kuriais atvejais, kur yra per sausą, ir drėkinti ir panašiai ir panašiai. Jūs, Nerijau, jau užsiminėte apie tai ir aš dar noriu kartelį anonsuodamas laidą pasakiau, kad ilgasis joninių savaitgalis ir dabar nors po 11 valandos Vilniuje termometro stulpelis jau pasiekęs 22 laipsnius, rytoj sinoptikai teigia, kad turėtų būti iki 30, o sekmadienį net iki 31 laipsnių šilumos. Ar tokia temperatūra, ar ji išprovokuoja mūsų lietuvaičius, kad tą paskutinę minutę, kad man būtent reikia čia ir dabar to oro kondicionieriaus? Ar visgi apie tai jie mėgsta pagalvoti? Iš tikrųjų, realiai vis tiek yra tų žmonių, kaip sakyt, tikrai, kurie galvoja iš anksto, kaip tas rogės ruošiam, kaip sakyt, vasarą. Tai sakykim taip, bet būkim biedni, bet teisingi, tikrai tokie stresiniai savaitgaliai ir tokie periodai, kai pakyla temperatūra, šiuo atveju lauke tikrai paklausa ir aktyvumas iš žmonių
kelis kartus realiai suaktyvėja ir žmonės tada ieško tų sprendimų, galbūt Jie tik ieško ir perka. ir perka, taip, natūraliai jie perka iš tikrųjų, tik tai vėl reikia žiūrėti nuo sprendimų pobūdžio, nes kartais žmogus nori, kaip pavyzdys, jeigu kalbėkim šiai dienai apie kondicionierius, nori galbūt greito sprendimo ir įsidiegti stacionarų kondicionierių, o tas yra sudėtinga padaryti, nes tada paklausa sukyla, sumontuoti jį yra sudėtinga, galbūt kai kurie ir patys tiekėjai neturi tų prekių ir panašiai kondicionierių. Tai va tada reikia tų sprendimų greitų, automatiškai žmogus tada turi rinktis. Ar tai kažkokį ventiliatorių, kuris ten, kaip sakyt, padeda, bet tikrai tik tai labai mažai. Yra kiti sprendimai. Mobilūs kondicionieriai arba mobilūs vėsintuvai, tada vat, iš principo realiai reikia spręsti greitai problemą. Visai netrukus mes pakalbėsime apie tai, kaip išsirinkti tą kondicionierių, koks jis yra tinkamiausias, tik dar visgi noriu jūsų klausti, ar Lietuvos klimatui iš viso mums reikėtų kalbėti apie kondicionierių įsirengimą namuose? Turime keletą karštų dienų per metus ir stengiamės jomis džiaugtis, o jeigu taip jau labai prasta sveikata, ar žinome, kad neištversime, visada yra paplūdimys kažkoks, vandens telkinys, galų gale į rūsį galima nulysti ir praleisti tą vieną popietę, kai yra tas karštis. Jūsų vertinimu, pietiečiai turi kondicionierius, jie neįsivaizduoja gyvenimo savo be jų, kaip ir jie neįsivaizduoja sniego. Mes turime ir sniegą, bet neturime kondicionierių. Ar mums jų reikia? Iš principo tikrai realiai reikia, nes kaip žiemą negalim gyventi prie šaltos temperatūros, reiškia, kai mums per šalta, tai mes ir vėl irgi tos pačios lygos prasideda ir komfortas krenta. Taip ir vasara iš tikrųjų reikalinga. Taip, jeigu jūs sako 3-4 dienas galbūt reikalinga. Galbūt būna tokių vasarų iš tikrųjų, kai nei prie jūros negali nuvažiuoti, nes per šalta. Bet dabar tikrai pasitaiko tokių vasarų, kai reikia to kondicionieriaus. Mano, pavyzdžiui, asmeniniai praktikoje reikia ir mėnesį, galbūt ir daugiau, iš tikrųjų. O dar kas turi įtakos, tai yra pats pastatas, kuriam bus naudojama. Jeigu pastatas šiuolaikinis yra apsaugotas, izoliuotas, tai galbūt ten ir minimaliai reikia to vėsinimo, galų gale galima įsispręsti su rekuperaciniais sprendimais. Bet būkim irgi teisingi, yra daug pastatų, kurie yra senos statybos, orientuoti vėl ir į tą pačią pietinę pusę, kai tikrai kartais ir ta temperatūra lauke neturi labai tos daug įtakos, kai saulė visą dieną kaitina ir prikaitina mūsų tuos namus. Tai tikrai yra reikalinga ir faktiškai iš rinkos ir vartotojų matosi, kaip sakau, kaip temperatūra pakyla, paklausa didėja ir žmonės jau patys, jie supranta, kad realiai yra sprendimai tam ir jais reikia naudotis. Tai Kitas dalykas yra ir kita šio medalio pusė, pagal savo patirtį galiu pasakyti, su oro kondicionieriumi galima ne tik pašalinti, bet ir pašildyti patalpas. Ką norėjau dabar pasakyti, iš tikrųjų tikrai šiai dienai ta technologija kondicionierių arba juos dabar irgi vadina šilumos siurbliais, oras vadinamas, tai tikrai tą funkciją jisai atlieka ir priešingą. Tai reiškia, šaltuoju metų laiku jūs galite pasišildyti savo patalpas, savo namus, savo biurą ir taip pat taupyti ir elektros energiją ir panašiai. Tai kondicionierius nebėra prabangos prekė? Aš nemanyčiau, iš tikrųjų, aš to nelaikyčiau, nes yra sprendimų, tikrai galima įsigyti ir neinvestuojant didžiulių pinigų ir gauti tikrai tą naudą. Taip kad tikrai tai nėra prabangos prekė. Tai kaip dabar išsirinkti, kaip žinoti, kokio kondicionieriaus man reikia, kokiegi tie momentai svarbiausiai, į ką reikėtų kreipti dėmesį, norint įsigyti naują patalpų vėdinimo draugą oro kondicionierių. Sėdasi šeima prie stalo ir sprendžia. Nuo ko pradėti? Iš principo visų pirma reikia nuspręsti iš tikrųjų realiai, kiek galima skirti tam kondicionieriui, tai sistemai, nes galima, sakykime, galimi keli būdai, jeigu kalbėkime tuos dažniausiai sutinkamus, paprasčiausius, tai yra taip vadinami split tipo kondicionieriai. Tai monosplit arba multisplit. Tai kai yra monosplit, kad įsivaizduotumėt visi, tai reiškia, kai yra vienas išorinis blokas ir vienas vidinis blokas. Tai vat, realiai reikia įsivertinti tai ir ar mes dabar galim, sakykime, tą daiktą susimontuoti ant savo pastato, sakykime, ar tai privataus namo, ar daugiabutyje, ir ar tai mums iš principo priimtina, ar tai mes
galėsim investuoti, nes tai yra brangesnis sprendimas. Vėl reikia pagalvoti, jeigu mes norim vėsinti didesnę kvadratūrą, kubatūrą, reikia daugiau patalpų atvėsinti, ar mums tinkama tik monosplit sistema, reiškia galbūt, štai yra kita sistema multisplit, kai reiškia vienas išorinis blokas ir galima prikomplektuoti 2, 3, 4 ar net daugiau vidinių blokų, reiškia dislokuoti vidinius blokus atskirose patalpose ir taip vėl efektyviau vėsinti savo patalpas pagal poreikį kiekvienoj patalpoj. Bet tai yra, sakykime, jau daugiau biudžeto reikalaujantis sprendimai. Kokia ta optimali kaina? Na, kiek vidutiniškai yra išleidžiama įsigyti oro kondicionierių? Jeigu kalbant apie, sakykime, tos standartinius monosplit sprendimus, tai kad kondicionierius pradėtų funkcionuoti priklausomai vėl nuo jo dydžio, nuo jo standartinis 2-3 kambarių butas. 2-3 kambarių butas, jeigu 60 kvadratų, iš tikrųjų, sakykime, įsivaizduokim, tai iš principo gali kainuoti apie 1200 priklausomai vėl nuo gamintojo, priklausomai nuo efektyvumo klasės ir panašiai, gali kainuoti nuo 1000 turbūt iki 2000 jau įskaitant jo eurų iki su montavimu, jau kalbėkime apie tai, kad žmogus galėtų naudoti. Bet čia yra, sakykime, tos žirklės vėl nuo gamintojo, nuo technologijų, nuo efektyvumo lygio, sakykime, vėl garsas aktualu turbūt namuose ir panašiai ir panašiai. Bet čia kalbu apie monosplit. Praktika tada, kaip sakom, jeigu 60 kvadratų, dedami didžiausią patalpą ir, kaip sako, reikia tada jau praverti visas duris ir tikrai tikėtis, kad tenai irgi pateks tas šaltis. O jeigu kalbėsim apie multisistemą, bus dar šiek tiek brangiau dėl to, kad vėl išorinis blokas ir kabinsim vidinius blokus į atskiras patalpas. Bet gausime, aišku, didesnį efektyvumą. Tvarka, iš karto po trumpos reklaminės pertraukos tęsime pokalbį ir pakalbėsime, kaip išgauti iš oro kondicionieriaus viską, ką jis gali pasiūlyti mums. Verslo pulsas. Tęsime Verslo pulsą. Šiandieną kalbame apie oro kondicionierių. Studijoje vieši uždarosios akcinės bendrovės Rubisolis direktorius Nerijus Dirsė. Prieš pertrauką su Nerijumi kalbėjome apie oro kondicionierių kainas, o dabar, Nerijau, noriu su jumis pakalbėti apie tai, jau įsigijome arba nusprendėme, kad mes perkame kondicionierių, radome tam pinigų. Kur jis geriausia turėtų būti montuojamas? Ar yra kažkokie patarimai, ar visgi čia labiau jau reikėtų žiūrėti, kaip meniškai gražiau atrodys mano būste šis baltas arba kitos spalvos agregatas, kuris šaldys orą? Supratau, iš principo taip. Jeigu galvosim kaip apie kondicionierių, be tos šildymo funkcijos, ir jeigu mes sakysim, mums žiemą jisai visiškai nereikalingas, tai realiai, sakykime, montuojant reikėtų jį išorinį jo bloką dislokuoti ten, kur yra šalčiausia. Šiauriniai pusė, kad mažiausiai saulės gautų. Taip yra, dėl to paskui bus galima laikui bėgant taupyti energiją, nes kur yra šilčiau, automatiškai sunkiau viskas atsivėsina, energijos reikia daugiau, kompresorius dirba labiau, stipriau ir panašiai ir panašiai. Tai išorinio bloko dislokacija, sakykime, yra ir kažkur ten, kur realiai saulės yra mažiau. Šiaip, jeigu galvot apie tą sprendimą, kas dažniausiai iš tikrųjų Lietuvoje pasitaiko, kai stato, sakykime, yra keletas kambarių ir statom vieną vidinį bloką, reiškia viduje kondicionierius statomas į tą didžiąją erdvę, svetainę ar kažkur tai panašiai, tai jį, aišku, būtų tokiu atveju, kai toks sprendimas, geriausia dislokuoti, aišku, kad oras pūstų, atvėsintas oras pūstų į tą pusę, kur yra kitos patalpos realiai. Ne atvirkščiai, pavyzdžiui, ant kažkokios vidinės pertvaros ir pučiamės ten į svetainę, bet jisai, kaip sakyti, cirkuliacija netokia gera bus automatiškai jūsų miegamajame ar vaikų kambaryje ir panašiai. Tai jeigu sprendimas yra toks, geriau realiai kabinti ant tos sienos, kur cirkuliacija vyktų į kitas patalpas. Kas dar labai svarbu, kai vertinam realiai vieną kondicionierių, vieną vidinį modulį, tai kad įvertintumėm realiai jo galingumą jau skaičiuodami ir tų kitų patalpų, reiškia miegamojo ar vaikų kambario, sakykime, poreikį vėsinimui, o ne galvotumėm tik apie svetainę,
tarkim, yra 20 kvadratų svetainė, man užtenka kaip ir teoriškai 2,5 ar ne kilovato kondicionieriaus ir, sakysim, aš čia duris praversiu ir galėsiu pasišildyti dar ten papildomai 20 kvadratų patalpos. Na, tai nepavyks. Nerijau, dėl kondicionieriaus statymo virtuvėje rekomenduojama, nerekomenduojama? Iš principo, nežinau, praktikos tokios faktiškai net labai retai pasitaiko, nes dažniausiai yra kabinama realiai į svetainę, į didžiąją patalpą, o virtuvėje mažiau, tikrai net nerekomenduočiau aš asmeniškai ir iš praktikos, vien dėl to, kad virtuvėje yra riebalai, kvapai ir panašiai, ir kad juos dabar imti ir traukti per visą ir šilumokaitį. Nes bet kuriuo atveju vis tiek filtrai jie valo orą, ar ne? Yra valo nuo dulkių ir vėl, jeigu bus riebios dulkės, automatiškai daugiau tikimybės tikrai, kad jisai užsiterš labiau ir jam reikės. Nerijau, minite, kad tą išorinį bloką, tą vadinamą ventiliatorių, kuris ten šaldo tą orą ir paduoda jį į kambarį, jau taip liaudiškai tariant, kabinti geriausia šiaurinėje pusėje. Ką daryti tokiu atveju, jeigu nėra galimybės kabinti šiaurinėje pusėje, kurios kitos zonos yra patogesnės ir vėlgi yra tekę stebėti, kuomet ant viršutinėse aukštuose ant stogo tiesiog yra statomas tas modulis, ar tai yra saugu, ar tai yra naudinga? Aš minėjau realiai, kad tai yra rekomendacija. Iš tikrųjų, šiauriniai pusėje dėl to, kad energijos mažiau ir panašiai. Galima jį kabinti bet kur. Iš tikrųjų, kartais tikrai tos sąlygos realiai iš principo taip, pas mane asmeniškai yra pietiniai pusiai, bet kitaip išinėje nėra galimybių, tai nereiškia, kad aš negaliu turėti kondicionieriaus. Iš esmės yra taip. Ką jūs paminėjot stogą, taip, praktika yra gera iš tikrųjų. Ant stogo jos galima montuoti, čia, kaip sakyt, vien dėl patogumo. Vėl niekur jie nesimato, niekam netrukdo tikrai ir realiai pasinaudojant šachtomis ventiliacijos, prasivesti visus laidus ir nusivesti konkrečiai į savo butą. Tai yra įmanoma ir tai yra praktika šiandien. Nerijau, ką daryti tokiu atveju, jeigu nėra galimybių kabinti išorinių modulių, nėra galbūt didelių finansų šeimoje išleisti tiek 1000 eurų kondicionieriui? Alternatyvų yra? Kažkokie pastatomi, nešiojami kondicionieriai? Taip, alternatyva dažniausiai turbūt suprantama ir sutinkama, tai yra mobilūs kondicionieriai, kurie yra tikrai greitas būdas, tai yra, taip, būsiu teisingas, tai nėra pats, sakykime, efektyviausias būdas, nes split sistemos kondicionieriai labiausiai rinkoje iš tikrųjų tobulinami ir jų efektyvumas kasmet vis keliamas vėl energijos prasme, kad naudotų mažiau energijos, kad terštume mažiau gamtą, tačiau mobilūs kondicionieriai taip pat labai populiarūs iš tikrųjų Lietuvoje ir jų tikrai pirkimai suaktyvėja būtent tokiais momentais. Nes čia ir dabar, ar ne? Taip, čia ir dabar, ką jūs gaunat. Iš tikrųjų, jūs gaunat tikrai dažniausiai nuėję į prekybos centrą arba dabar elektroniniai prekyboje galima per vieną dieną, iš tikrųjų, ar net tą pačią dieną įsigyti mobilų kondicionierių, pasistatyti namuose, sumokėti gal kelis kartus mažiau, sakykime, pinigų, kelis kartus mažiau eurų, negu ir tai gauti greitai. Tai iš principo tikrai tai yra populiaru ir vienas iš sprendimo būdų, kai reikia atsivesinti. Kitas dar dalykas yra mobilūs vėsintuvai. Tai reiškia, tai yra šiek tiek kitokie produktai, kurie šiai dienai dar Lietuvoje irgi jie nėra labai populiarūs, bet iš principo, kai nenaudojamas freonas, tas kompresorius vadinamas, o naudojamas tik tai vanduo, ir labai nedaug elektros ventiliatoriaus sukimui. Tai tokiu būdu irgi galima atsivesinti, tik tai, ką reikia šitoj vietoj pagalvoti, kad to, kaip sakyt, kokią naudą galit gauti vėsindamėsi tokiu būdu, vadinamu vandens išgarinimo būdu, kad jūs galit ventiliuoti patalpas ir privalot ventiliuoti patalpas, reiškia, langai gali būti atidaryti. Kad tada jūs gausit šviežią orą, atgaivintą orą, atvėsintą orą, ko su kondicionierium nerekomenduojama daryti. Tuo pačiu mobiliu kondicionierium langai lyg ir turėtų būti uždaryti, tačiau iš mobilaus kondicionieriaus išeina ir iš vienos pusės išeina šaltas oras, iš kitos pusės išeina šiltas, karštas oras. Supratau. Jį reikia išmesti į lauką. Jeigu mes to nepadarysim, vėsinimas taps neefektyvus. Tam galima tą įgyvendinti galima pasinaudojant tam tikrom lango tarpinėm,
kurios apsaugo nuo šilto oro patekimą į patalpą, nuo vabzdžių apsaugo ir taip efektyvina visą vėsinimo procesą. Arba yra gręžiamos tos ventiliacinės skylės ir va tokiu metu naudojamas, pasijungia ta gofruotas vamzdis tiesiog į tą skylę ir išmetama į lauką. Tai va šitą turi žmonės tikrai įsivertinti. Nerijau, jau visai netrukus mūsų eterė naujausios žinios. Paskutinis klausimas labai trumpai. Visgi tai yra investicija, tai yra pinigai, kuriuos žmonės išleidžia. Ir ko gero nuo to ilgaamžiškumo priklausys, ar jie pasirinks visgi geresnį daiktą, ar šiuo atveju pataupys oro kondicionieriai. Ar ši sistema yra ilgaamžė? Taip, aišku, reikia žiūrėti vėl į gamintoją, kas iš principo kokį daiktą perka. Tikrai reikėtų pasidomėti, pasikonsultuoti su pačiais pirkėjais, iš tikrųjų pasižiūrėti, kas tai yra per prekinis ženklas, ar tai yra žinomas galbūt, kas yra užsienyje. Bet kuriuo atveju tai nėra pirkinys 5 metams, tai yra žymiai ilgesniam laikotarpiu. Taip, tai realiai galiu taip pasakyti. Šiai dienai vis tiek yra tikrai technologijos aukštas ir realiai tarnaus šis oro kondicionierius tikrai ilgai. Dėkuoju Jums, kad atvykote į studiją. Uždarosios akcinės bendrovės Rubisolis direktorius Nerijus Dirsė. Linkiu Jums karšto oro ir gerų darbų, o mes po žinių tęsime laidą ir Jūsų laukia rubrika Ekspertai pataria. Jūs klausotės žinių radijo.